Rusijos kariuomenės oro ir kosmoso pajėgos gavo pirmąją oro gynybos komplekso S-500 brigadą. Ji buvo perduota 15-ai specialiosios paskirties armijai, kuri vykdo Maskvos ir centrinio pramoninio rajono oro gynybą. Antroji S-500 brigada bus perduota kariuomeniai pirmoje 20-ųjų metų pusėje. Tuomet prasidės ir serijinė S-500 gamyba. Žiniuose jau esame pasakoję, kad šių metų Liepą Rusijos kariuomenė sėkmingai įvykdė S-500 bandymus Kapustin Jaro poligone. S-500 Prometėjai yra šiuolaikiškiausia Rusijos ilgojo nuotolio oro gynybos sistema, kuri ateityje pakeis šiuo metu naudojamas S-400 ir S-300 sistemas, įkuriama nuo 17 metų. Pačios Rusijos atstovų teigimu, S-500 pasižymi išskirtinėmis charakteristikomis, kurių neva neturi nei viena kita oro gynybos sistema pasaulyje. S-500 gali numušti tarpkontinentinės balistinės raketas, hipergarsinės raketas ir netgi kosminės aparatus. Maksimalus aukštis iki 200 km. Maksimalus taikinio greitis iki 5 machų. Sistemos radaro veikimo nuotolis iki 3000 km. Tikėtina, kad integravus su kitais radarais dar didesnis.